Aklas pasimatymas. Tęsiame laidą Aklas pasimatymas. Su jumis aš, Andžejus Ravanas, ir tai reporterė rubrika, kurioje šiandien kalbėsime apie keliones. Plačiau apie jas ir apie neregį keliautoją papasakos Aistė Vilkišiūtė. Pasaulis išties yra kupinas galimybių. Kartais tai reikia tik trupučio noro bei ryšto, kad gyvenimas taptų spalvingas ir įdomus. Mano pašnekovas Algirdas Bernotavičius net šio interviu metu buvo išvykęs. Jis viešėjo Graikijoje, Mesini miestelyje. Per pastaruosius kelerius metus jis apsilankė 27 šalyse, o keliauja jis dalyvaudamas Erasmus Plus projektuose. O dabar paklausykite, nuo ko prasidėjo Algirdo kelionės. Pirmoji, tai turbūt įvyko Lietuvoje, nes 19 metais prieš COVID-ą atradau Erasmus Plus dalyką, kaip jau pilnai atradau, ta prasme. Anksčiau matydavau, kad yra, bet vis būdavo su mano amžiumis prasilenkė ir vis matydavau, kad rašo ten dalyviams iki tiek metų, ir aš būdavau vis metais vyresnis, tarkim, ir tai maždaug, ai, nu ne man. Ir čia 19 metais pasižiūrėjau, kad vis tiek metai nesutampa, bet galvoju, nu pažiūrėsiu, ką rašo ten informacija apie tos projektus, tai žiūrėjau, rašo, kad komandos lyderiai gali būti neriboto amžium, ir aš tokias, a ne, ir tada užsiregistravau, atsimenu, mane priėmė ir pradėjau nuo Lietuvos pirmą projektą. Keliavimas, kaip sako pats Algirdas, jo visai nevargina, dar atvirkščiai suteikia energijos bei pražvalina. Mane tai kaip tik skatina ir tos energijos priduoda. Man kaip tik, aš kai nieko neveikiu, man labai energija nusėda. Kai esu ekstravertas, tai man labai svarbus dalykas yra bendravimas su žmonėmis, tai tiesiog pabandžiau, patiko, pabandžiau antrą kartą, trečią kartą ir va dabar jau 27 kartas. Algirdas visiškai nemato, bet tai jam netrukdo mėgautis kelionių teikiamais įspūdžiais. O jeigu ir jūs norėtumėte pakeliauti bei sudalyvauti Erasmus Plus projektuose, galite lengvai tai ir padaryti. Tai reikia labai didelio noro keliauti, noro tobulėti, pažinti dalykus ir bent bazinių anglų kalbos žinių, nes vis tiek tada jautiesi patogiau, kai kažką supranti. Nebūtinai mokėti kalbėti, užtenka suprasti, o norint jau kalbėti, vis tiek keliauji dažniausiai, kaip sakant, su komanda, niekada nebūna, kad vienas žinai važiuotai. Tam turi komandos draugus, kurie turbūt mokės daugiau mažiau už tave anglų ir galės tau padėti, tau, prasme, ar ten paverst kažką. Tai svarbiausia yra pradžiai turėti didelį norą ir užpildyti aplikaciją, žinai, norimą projektą. Kartais būna užduota namų darbai, padaryti ten vieną ar kitą kažkokią užduotėlę lengvą. Paskui pačiam projekte būna kultūriniai vakarai, kur turi atsivežti kažkokių užkandžių, kažkokių saldumynų, gal ar kokio sūrio ar kažko tai, kas reprezentuotų tavo šalį. Dalyvaudami Erasmus Plus projektuose tikrai turėsite kur gyventi. Būna viešbučiai arba būna kokis nors kaip privati teritorija, tarkim, koks namas, tenai, žinai, kaip vila kokia nors ar kažkas, tai visada būna visai tikrai neblogos vietos. Pavyzdžiui, Anglijoje teko gyventi palapinį, bet irgi visai gerai. Priklauso labai nuo projekto, žinai, apie ką projektas. Ten, pavyzdžiui, buvo viduramžiai. Ten buvo labai įdomu, ten buvo trilogija, tai aš tikrai ten buvau patenkintas to projekto. Būtent šita trilogija man ir labiausiai patiko, nes čia buvo trys projektai, kas mėnesį vyko vis, Velse, dvi dalys projekto ir viena dalis buvo Šiaurės Airijoje. Tai, nu, tikrai labai patiko, nes visiškai kitaip negu standartiniai projektai, patirtis visiškai kitokia negu turėjęs iki šiol ir labai daug kas susiję yra apie saviugdą, kas man labai patinka, tapsi tokie dalykai psichologiniai. Dabar va, gyvenam irgi viešbutyje. Aišku, kaip Graikija, žinai, kaip taip karšta, norėtųsi, kada būtų baseinas, bet nenorėk per gerai. Na, o grįžę iš savo kelionių atgausite pinigus už bilietus ar maitinimą. Kai kurios organizacijos tau nuperka bilietus, kai kur perkėsi pats, bet tau po projekto tuos pinigėlius gražina, tau niekas tai nekainuoja. Tai maistas, kaip sakant, apgyvendinimas, kelionė, užsiėmimai, viskas yra apmokėta. Tau tik tai reikia važiuoti ir mėgautis, šitas geriau nebūna. Algirdas sako, jog aplankytos 27 šalys tikrai nėra pabaiga. Keliauti yra verta ir įdomu. 27 projektas ir čia tikrai ne pabaiga. Tai aišku, išsileidžia tų pinigėlių, kai būni, nes tie kažką nori nusipirkti lauktuvių, parsivežti ar kažką, tai arba perkėsi sau kažką, žinai, įdomiau kažką pabandyti. Faktas, kad išsileidžia tų pinigų, žinai, bet jau tu leidi sau. Ir, pavyzdžiui, išvažiuok į Graikiją, aš nežinau, aš kol kas išleidau savo poreikiams kokia 50 eurų kol kas. Bet tu išvažiuok dabar į Graikiją su 50 eurų. Tuosiai, skaičiau bilietus viską, nes šią organizaciją pirko bilietus, tai va. Tai aš nemanau, kad tau išeis tai padaryti ir savaitę laiko prabūti Graikijoje. Na, o pabaigai kelios išvados tiems, kurie galbūt šiek tiek prisibėjo žengti tą pirmąjį žingsnį į nežinę. Pirmiausia, tai tas pasakau, reikia turėti norą. Ir jeigu yra noras, tai sugebėsi išeiti iš savo komforto zonos ir tai padaryti. Plus, tu keliauji ne vienas, tu keliausi komanda. Tai mažiausiai 3 žmonės būna keliauja, tai, o dažniausiai būna 6 ir iki 10 žmonių. Tai, ta prasme, tikrai gali jaustis labai komfortabiliai.
kad ir nepažįstami žmonės, bet vis tiek jie yra iš tavo pačios šalies, kai sakant, visi kalba tą pačią kalbą. Daugumai būna irgi pirmas kartas, visi važiuoja su to pačiu jauduliu, tai tikrai nesi toks vienas žmogus, kuriam žinai būtų va, tas jauduliukas. Ir nu, susipažįsti su žmonėm, tai va, vienas dalykas, kitas dalykas, nukeliau į kažkokią šalį, pabandai pasižiūrai. Jei tikrai norite praplėsti savo akiratį, pažinti kitas šalis ar jų kultūras, susipažinti su įvairiais žmonėmis bei išsibandyti save, tai Erasmus Plus projektai kaip tik jums. Dėkojame Aistei ir Algirdui už pokalbį, na, o dabar klausomės geros muzikos, po kurios pratęsime aklą pasimatymą. Likite su mumis.